Sveiki, mažieji mūsų draugai. Šiandien jums paskaitysiu knygelę apie šuniuko kelionę ir jo tikrų namų ieškojimą. Česteris. Česteris buvo trijų asmenų šeimos augintinis. Kadaise jis gyveno smagiai ir laimingai. Tačiau pastarųjų metų šeimininkai, nuolat užsiėmę mokslais ir darbais, Česteriui beveik neskyrė dėmesio. Šunelis jautėsi nereikalingas ir dėl to labai liūdėjo. Šeimininkai nuolat pamirždavo Česterį pavedžioti. Kartą jis neapsikentė. Eisiu ieškoti geresnės vietos gyventi. Noriu namų, kuriuose nesijausčiau toks vienišas ir visų apleistas. Nors ir skaudama širdimi, Česteris nusprendė iškeliauti. Ėjo Česteris, kol galiausiai atsidūrė už miesto, miško pakraštyje. Klausydamas, kaip medžių tankmėje gieda paukščiai, Česteris sau pamanė. Regis čia visiems labai smagu, gal ir aš galėčiau pasilikti miške. Bet paukšteliai nebuvo itin svetingi. Mes nenorim, kad šalia gyventų baisus vilkas, klegėjo jie. Aš ne vilkas, aš šuo, tikino Česteris. Na tai kas? Čia ir taip ir daug gyventojų, atšovė paukščiai. Česteris atsiduso ir patraukė toliau. O gal vis dėlto pabandyti laimę mieste? Jis toks didelis, svarstė Česteris, čia tikrai turėčiau rasti tinkamus namus. Miestas išties buvo nemažas, tačiau ir čia neatsirado norinčių priimti Česterį. Keista, miestas milžiniškas, bet jame jaučiuosi dar vienišesnis, mąstė jis. Vaikštinėdamas po gatves, Česteris labai nuvargo. Ieškodamas vietos prisiglausti, jis visur matė nurodytas kainas. Dar niekad neregėjau tiek nulių. Čia veikiausiai brangu ne tik gyventi, bet net ir nakčiai apsistoti. Deja, Česteris neturėjo nė skatiko, todėl nutipeno toliau. Staiga prie jo priėjo turtinga ponia ir pasiteiravo, kodėl jis toks nusiminęs. Gali apsigyventi pas mane, pasiūlė ji, neseniai praradau augintinį, tai man labai liūdna vienai. Pažadu tavim gerai rūpintis. Taip Česteris atsidūrė jos namuose. Tai buvo patys didžiausi namai, kokius jam tik teko regėti. Viskas tviskėjo prabanga. Česterį aprengė drabužiais, davė galybę žaislų. Daugybė tarnų buvo pasiruošę tenkinti visus jo norus. Česteris turėjo net šukuotoją, kuris jį sušukuodavo kiekvieną rytą. Tačiau Česteriu greitai pabodo būti žaisliuku. Jis nebenorėjo dėvėti nepatogių drabužių ir jaustis kaip lėlė. Noriu į lauką, įkvėpti tyro oro ir pajusti letinomis žemę. Noriu būti laisvas, tarė jis ir pabėgo. Kaip šalta, inkštė Česteris, mat lauke ėmė lyti. Šunelis vėl pasijuto vienišas, o juk ten norėjo vietos, kur galėtų laimingai gyventi. Tačiau taip ir nerado. Česteris prisiminė dieną, kai sutiko savo pirmuosius šeimininkus. Tada jis buvo dar visai mažas šunytis, o lauke taip pat lijo ir buvo šalta. Kokie geri buvo tie žmonės, kad priėmė Česterį į šiltus savo namus. Staiga Česteris kažką išgirdo. Iš pradžių pamanė, kad jam vaidenasi, bet ne. Tai tikrai buvo jo šeimininkų balsai. Jis ėmė linksmai loti, pagaliau jie vėl susitiko. Šeimininkai ieškojo savo šunelio nuo pat pabėgimo dienos. O, Česteri, atleisk mums, mes taip tavęs pasiilgome, grįžk namo, meldė jie apkabinę savo Česterį. Nuo tos dienos
Česterio gyvenimas pasikeitė. Jis pagaliau rado namus, kuriuose buvo gera gyventi. Jis tapo tikru šeimos nariu. Be to, pasivaikščioti jį išvesdavo mažiausiai 3 kartus per dieną. Tai štai tokia istorija apie šuniuką, kuris galų gale rado tikrus ir labai gerus savo namus. Ačiū vaikučiai, kad klausėtės. Iki kito mūsų susitikimo.